Labas. Kai baigėsi sezonas, tavo dienas prasideda naktį tiesiog. Ypač, kai atidirbi savo day jobą. Tai grįžau iš dėdės. Jisai davė man 3 maišus miežių. Užsukau pas krikšto tėvą ir sumalė. Tai paršiukai turi geresnę mitybą negu aš. Dabar viskas sėdėsim kitur. Tai turim davažiuoti. Važiuojam. Taip, turim čia prisegti tą brezentą. Ir čia suspilsiu miltus. Nes jie dabar biškai užkaitę. Tai reikia atvėsinti. Tai susistatom šviesas, susistatom kameras ir susitvarkysim. Galbūt. O gal ir ne. Žiūrėsim. Turim miežių kalną ir dar maišiukas yra pas kiauliukų, bet ten tiesiog maitinau juos. Einu dar kiauliukams. Suveiksiu vandens ir eisiu miegos, kiek čia galima trintis. Aišku, dabar 9. Tai vat kažką darai ir naktis. Tai iki rytojaus. Sekanti diena po miežių parsivežimą. Pastebėjau, kai dėjau miežius, kad paršiukai biški išmalė ten viską, tai reikia nunešti biški šiaudų, kad kakas makas sutvarkyti. Ir sugalvot, kaip padaryti, kad jie mažiau maisto ir vandens išsiverstų. Nes dabar 100% maisto tiesiog nukrenta į šiaudus, kur jisai išvaistytas. Man taip netinka. Tai važiuojam. Taip, turim tokią staciją. Paršiukai nusprendė čia daryti kakų šitam gale, ten būt. Tai aš norėčiau tos bliūdus panešti link ten. Išsinešti viščiukų dar tą dalyką. Padaryti prikelimą, kažkaip, kad prisilaikytų. Nu kažkaip. Tai va, quick fixas maždaug toks. Aišku, dabar yra vidury savaitės. Ir vidury darbą atėjau patvarkyti, kol dar šviesu. Tai dabar einu atnešiu vandens, patestuosim kaip lygius. Ir iki savaitgalį išgyventi. Savaitgalį turim daryti. Padarysim normalią platformą, kurie gali užsilipti ant jos, kad pavalgyt. Tai bus normalus barjeras tarp jų tualeto ir miegamojo. Šiaip visai tvarkingi gyvūnai kiaulės, nes neška kur miega, neška kur valgo. Tai faina. Ne taip kaip viščiukai, kur šūdą iš maisto išrinkt turi. Šiais metais esu kelininkas, nes mane užklupo žiema netikėtai. Nebuvau pasiruošęs dar sniegui šiandien. Jėtis. Liukas baltas, ne raudonas.
Biškių užklupo žiema. Porą savaitgalių nelabai pasidariau dalykų. Ir viskas sukrito į vieną. Reikia traktorių užpildyti antifryzų dar kartą. Nes išleidau, nes vandens buvau įpylęs. Paršiukam reikia šilčiau būt. Reikia kažką sugalvot. Tai kažką sugalvosim. Pakeliam, kad ciucės neišgertų. Nes ciucėm nesveika labai. Taip, šiandienos darbai nėra labai sudėtingi paprastam žmogui. Man jie sudėtingi. Turim iškrypusias duris. Aš nupirkau vyrius kitus, bet bijau, kad nelaikytų. Būtų gerai padaryti naujas duris, kad užsidarytų, čia tarpų nebūtų. Tai paršiukam būtų šilčiau. Nu dabar einam, paduosim paršiukam valgyti ir atsigert. O paskui žiūrėsim. Nuvažiuoju į Litagrą. Prisipirkti dalykų už 8 eurų. Nupirkau tokius vyrus. Bet nežinau. Bijau, kad nelaikys. Būtų gerai dar, kad... Nu, pažiūrėsim. Bet turim nupirkę visaverčio pašaro paršeliam. Tai kad visko jiem užtektų, duosim šitą. Ir paskui žiūrėsim. Varom pašersim. Tai va, įsidėjom valgyt, paršiukai sako, kur mūsų bulvės. Mes šito šūdo nevalgysim. Šiaip dirbsim biškių prie jų, tai galim pasijungti šilumą. Gal netyčia pavalgys. Šiaip visai storoki jau. Ir noriu duris naujas padaryti, kad gražiai užsidaryti, nes per visur čia jom vėjas eina. Principe ne tragedija ir šitas, nu bet va, tarpai visur. Nežinau, kiek man pavyktų tiesiog darant duris tos tarpus uždaryti, bet būtų neblogai. O jo, užpuolė žiema. O ką dabar? Šiaip turiu daug darbų ir nežinau, nuo kurių geriau pradėti. Reiktų susitvarkyti traktorių, užsipilti antifryzo, atsinešti takumą, pabandyti užsikurti. Jeigu viskas gerai, tai yra darbų ir su traktorium. Man patinka dirbti su traktorium, nes tas faina, ką žinau. Tai būk su manim, iš palėto, biški besimėtydami, bet padarysim kažkokius darbus šiandien. Ok? Einu parsinešiu akumą. Gal užkūrus biški prajudins tą sistemą. Ir daugiau įsipils, nes dabar atrodo beveik pilnas. Nu tai žiūrėsim. O kas? Atmės. Oi. Viskas šits. Ne. Tai va. Pirmą prisijungiam minusas. Minusiukas. Kur čia žiūri? Minusiukas.
prisiverški. Tada žaisim. Čia kaip veik. Panas. Aš žaidimą pabandom kažkur. Traktorius gerą mėnesį buvo nekurtas. Gal netyčia užsikurs. Jeigu ne, tai bus kitų problemų. Bet nu pabandom, ką žinau. Neblogai. Taip. Gal nusiimsiu šitą ir parodysiu, ką turiu naują žaislą. Dėl šito labai ilgai nerimavau. Sakau, o jeigu traktorius nebeužsikurs? Traktorius užsikūrė. Priekava veikia. Aišku, sakau, noriu, kad ne iš lauko, iš vidaus tą taip nesimaskatuos, biškai susiverš. Tai reikia šitų susinešti dalykus, gal biškai per arti pristūmiau. Bet gal nieko. Ir beveik tobulai, kaip tik darbą. Tai susinešim čia tos balkės. Reikės atlaisvinti šitą įėjimą, kad pas paršiukų pro kitą įėjimą eit.
kad taupyt šilumą biškį. Nu tai va, kol kas. Taip, priėjom prie darbų. Reikia išsikrauti šitą priekabą ir atlaisvinti čia jai vietos. Tai šitas lentas perkrausime čia ir čia reiks užparkuoti priekabą žiemai. Tai varo. Tai va, čia pasikeitė, aplaisvėjo čia vietos. Aš manau, kad turėtų įtilpt priekabą. Ir pas paršiuką eisim per šitą įėjimą paprastai. Nes būtų gerai nedarinėti ant durų. Ar norėtųsi uždaryti juos. Pabandysim užsandarinti langus. Bet šiaip neblogai, a ne? O ne, ne. Puikiai! Taip, tai šiandieną skirsiu, kadangi šeštadienį šiaip pailsėjimo diena, nes visą savaitę atidirbęs. Tai dar biškį aprankėsiu pievai dalykus. Pačiau dražų palikau iš po prieš sniegą. Dar visokio chlamo. Tai pabandysim surankioti šitas dalykus. Ir rytoj, jeigu netyčia bus šiltesnis oras, gal netyčia pavyktų. Ne, sustinga jau. Nežinau, kaip reiks daryti. Jeigu nepavyks, tai arba užsakyti žvyrą, kad atvežtų ir išpiltų. Arba turės stovėti projektas, arba be grindų dirbti. Tai vis tiek aš čia galiu, kad ir mažais kiekiais turiu žvyrą, galiu pasibetonuoti čia kampiuką, pasidaryti pečiukui kaminą. Ir principe galėčiau čia žemom darbuotis. Taip ir greičiausiai reiks padaryti. Aišku, gausis vienas iš tų atvejų, kur čia tam kartui, bet bus ilgam laikui. Nu tai susirenkam viską iš pievų. Taip, aš turiu kažkokį brezentą priekaboj, kurį galėčiau anas duris užsegt. Tai reikia tą šautuvką susirast ir užseksim. Plevelė geriau negu nieko. Kažkiek vėją pristabdys. Tai aš ir patenkintas.
machine pretty, but it will do the work. Čia turim langiuką užsandarytą, panašių principų pridarytą. Šiaip čia dabar nebeida vėjas. Pastatas visai kiauras, tai kažkiek vėdinsis toliau, bet bent jiem tiesiogiai nepūs. Man atrodo, neatrakinau iš anos pusės. Turės per čia išeiti viešpatį. Tai baršiukai užsandarinti. Priekaba įvaryta. Tai nesupūs. Tada... Ką dar galima? Nuveikti. Norėčiau tą žvyrą susinešti, bet jis sušalęs. Tai pliusą reikia. Žiūrėt, gal bus pliusas dalytis, nebus. Tai greičiausiai reiks užsakyti autobusiuką kokį. Arba dar pasidarysim taip. Paprastai. Pasibetonuosim čia. Reikia išsikast prisivežti vyrą, grūzą. Čia bus pečiuks mano. Išsivesim kaminą. Tai bandysim sekmadienį padaryti čia tą. Cementą tik reiks gauti iš kažkur. Nu žodžiu. Einam. Rytas sekmadienis. Eisim dar biškį pajudėti prieš savaitę. Aš manau, kad pasidžiaugiam jau šitą žiemą. Ir kadangi per žiemą noriu padaryti kapitalinį traktoriukui. Čia nelabai noriu dirbti, reikia tvarkyti tą galą. Ir suplanuoti vietą pečiukui. Ir pažiūrėti, kaip viskas užsidaro, gal kažkaip užsandarint langiukus. Ir tokie darbeliai. Žiema, tai viskas pristojo. Šiaip aš bijojau žiemos, galvojau, kad čia tiek darbų nepasidarysiu, kaip nesmagu. Bet iš dalies yra tos romantikos, kur pasninga. Visi sustoja, visi išpolėta visur. Tai visai fainiai. Ir šitą dykynę, kur baisiai atrodė be sniego, dabar visai gražu. Sakiau. Visai gražu dabar. Man patinka. Taip, turim mažą problemą. Žvyras sustingęs, neina kas, bet šitas dar nieko. Tai pasidarysim platformą pečiukui. Bandysim šitoj vietoj maždaug tokią platformą. Nusivalysim, išsikasim, padėsim žvyrą. O čia dar lentų yra kažkokių. Ir gal bus gerai, gal bus negerai. Nežinau, tai dabar reikia susirast kastuvą. Tikiuosi, nepalikau jo kur nors ten pakasto. Jeigu palikau, bus problemų. Nes sniegas, kaip mano daržas laikosi žiemą. Opa! Va, sudygo biški žalių. Kažką reikia su jom daryti. Žiūrėk, kur mano kastuvas. Einam ieškoti. Nu, da biškai čia žvyrą atvešiu. Bet principą pasikels iki tiek kažkur. Ir bus platforma, tai reikės lentučią apkalt, kad viskas lygiai eitų. Ir jo. Šitie užuodžia paršiukus. Pro kažkokį tarpą. Langai, viską. Nes paršiukai čia už sienas. Tai
Jiem kažkiek dar šilumos per tą sieną persiduotų, jeigu čia būtų kūrenama. A ne, va. Einam kavutės atsigerpšinys. Tai va. Nežinau, kaip atrodys šitas video. Esmė, kad nesu gyvenęs sodybą žiemą. Tai labai pasimečiau, kaip prisnigo. Buvo tiek darbų, kuriuos dar norėjau padaryti iki žiemos. Kaip prisnigo, aš toks... Tai ką čia tapa? Malko, bet nu malkų jau yra. Tai gal tada... Nežinau, tai visiškai pasimečiau, nežinau ką daryti. Tai kol kas tokie darbai šį savaitgalį. Pabaigsiu tenai su žvyrais. Paršiukai užsandarinti, priekaba įvaryta. Tai reikės apseit mašiną savo. Reiks per kitą savaitę išsibetonuoti ant tą pečiukui, pasijungt pečiuką jau kažkokį kažkaip. Ir varysim ten traktorių šiltai ir darysim lengvą kapitalinį, nes jis nori būti pasikeitęs tepalus, pasikeitęs filtrus, hidraulinius skysčius. Realiai visus pabandysim pakeisti, gal netyčia ilgiau gyvuos tada. Nu, dabar tai kol kas tiek. Ačiū, kad susirenkat ir pažiūrit. Ačiū už palaikymą. Jeigu nesunku, jeigu dar nepaspaudėt, paspauskit tą mygtuką subscribe. Jeigu paspaudėt, tai ačiū jum. O pabandysiu kitą video sumontuoti su biškio struktūrą, nes dabar aš tiesiog pasimetęs.